Sveiki visi, su jumis Vytautas Rica ir šiandien pamėginsime išsiaiškinti, kasgi yra tie vis dažniau minimi leftistai. Leftistai etiketė skamba vis dažniau, skamba laidose, straipsniuose, politikų diskusijose, net ir paskaitose. Pats prieš keletą metų dėstydamas Vilniaus universitete studentam vengdavau vartoti šitą, na, dar kol kas nekonvencinį terminą, bet pastebėjau, kad jie patys pirmi pradeda savo diskusijose ir atsakymuose jį vartoti, vadinasi, galima. Vartoja visi, reikia galų gale suprasti, kas tai yra ir kaip atskirti leftistus nuo liberalų. Leftizmas, naujasis marksizmas, kultūrinis marksizmas, neokomunizmas ir dar keli pavadinimai. Visa tai yra to paties reiškinio sinonimai, bent tik, kiek mums apskritai reikia į tai gilintis. Leftizmas yra plačiausiai naudojamas ir populiariausias, kultūrinis arba naujasis marksizmas yra, na, akademiškai, galbūt tiksliausia, o neokomunizmas, ypač mūsų politinėme kontekste, geriausiai perteikia istorinį testinumą ir paralelės. Svarbu nepasimesti. Truputis istorijos. Leftizmas gimė tarpukario Vokietijoje, kur veikia Frankfurto socialinių tyrimų institutas, vadintas tiesiog Frankfurto mokykla. Naciams paėmus valdžią, daugeliui ryškiausių jo mokslininkų teko bėgti iš Vokietijos, dauguma jų bėgo būtent į JAV. Bėgti jiems reikėjo pirmiausia todėl, kad dauguma jų buvo žydų tautybės. Po karių Amerikoje jie tapo labai įtakingais JAV universitetuose, ypatingai Kolumbijos universitete, bet ir ne tik. Per 20 metų po antro pasaulinio karo jie tapo tokiais įtakingais, kad jų idėjos, tos Frankfurto mokyklos idėjos, į kurias toliau gilinsimės, tapo po truputį vyraujančiomis ypatingai socialinių mokslų sluoksniuose, universitetinėse bendruomenėse, tačiau net ir įkvėpė socialinius judėjimus tokius kaip hipiai ar seksualinė revoliucija. Kultūrinis marksizmas siekia atnaujinti senąjį marksizmą, kuriuo rėmėsi Sovietų sąjunga ir jos valdančiai partija. Kultūrinis marksizmas priėmė visas pagrindinės ortodoksinio marksizmo prielaidas. Apie tai, jog tikrovė yra išimtinai materiali, jog religija yra apgaulė, apie tai, jog filosofijos tikslas yra neaiškinti, o keisti tikrovę, apie tai, jog tradicinė vadinta šeima yra moterų įkalinimo ir kapitalizmo klestėjimo įrankis. Jis sutarė su tradiciniu marksizmu, taip pat ir dėl socialinio teisingumo ir lygiavos siekio, tačiau akcentavo kitus dalykus, kuriuos tiesa taip pat iškėlė dar Marksas su Engelsu. Lygiai kaip vėliau Gorbačiovas siekė nesugriauti, o atnaujinti ir prikelti Sovietų sąjungą, lygiai tai Frankfurto mokykla siekė nesugriauti, o atnaujinti ir vėl išpopuliarinti marksizmą. Tradicinis marksizmas žadėjo darbininkų revoliuciją ir proletariato diktatūrą. Kultūrinis marksizmas suprato, kad darbininkai yra reakcinga ir konservatyvi klasė, kuri niekada netaps revoliucijos varikliu. Reikėjo laisvinti ką nors kitą. Ta kita siūlė patys Markso ir Engelso raštai, juo tapo įvairiausios, o pirmiausia seksualinės mažumos. Kultūrinis marksizmas paskelbė tikslą išlaisvinti iš valstybės prievartos ir tradicinių normų priespaudos visas įmanomas, bet pirmiausiai seksualinės mažumas. Darbininkų revoliucija pakeitė seksualinė revoliucija. Dar Engelsas savo raštuose skelbė, kad būtina panaikinti santuokinę vyro ir moters šeimą, kuri yra moterų priespaudos, pasenusių normų perdavimo vaikams ir kapitalo kaupimo, taigi nelygybės gilinimo vieta. Engelsas rašė, kad šeimos panaikinimas turi būti vienu iš komunistų siekių. Dar 19 amžiuje įvairios komunos mėgino tą įgyvendinti praktikoje, tačiau ne valstybės lygiu. Leninas Sovietų sąjungoje, tiksliau tuo metu dar Sovietų Rusijoje, pamėgino tą įgyvendinti visos valstybės lygiu. Vienas pirmųjų jo sprendimų buvo dekretas dėl šeimos, tiksliau dėl santokos panaikinimo. Taip pat jis įteisino skyrybas, pirmasis įteisino abortus, o vaikų auklėjimą, taip pat įstatymų lygmeniu, perkėlė nuo tėvų į valstybės rankas. Dėl tuometinės technologinės, pirmiausia, medicinos situacijos šitokia seksualinė revoliucija, sovietinė seksualinė revoliucija labai menkai žinoma iki šiol, turėjo labai nemažai neigiamų pasekmių tiek medicininių, tiek socialiniams santykiams ir Stalinas ją netruko nutraukti kaip nepavykusį eksperimentą. Tačiau po karių, kai technologinė pažanga ir ypač kontracepcijos tobulėjimas leido tą padaryti, naujasis kultūrinis marksizmas grįžo prie šių idėjų su nauja jėga ir seksualinės revoliucijos darbotvarkė. Tikslas vėl yra panaikinti šeimą, tačiau ne kaip nors bukai, tiesiog greunant ir naikinant egzistuojančias šeimas, o daug subtiliau. Iš esmės, dvejopai. Vienas dalykas – perkuriant šeimos prasme, tai yra atsiejant ją nuo vaikų ir
buvant iš esmės vien emociniais santykiais ir malonumu, o antras - viską, ką tik įmanoma, pripažįstant šeimą, pagal principą, kad na, jeigu tarkime visus vadinsime čempionais, nebebus prasmės ir iš paties šio žodžio ir statuso, kurį jis suteikia. Jeigu viskas yra šeima, niekas nėra šeima. Tikslas yra išlaisvinti individus iš visų tradicinių normų, dar daugiau iš visų dominuojančių normų, kurias įtvirtina valstybė. Siekiama ne iškovoti, kad būtų toleruojamas nuodėmingų, ydingų ar dar kitaip netinkamų laikomas elgesys, siekiama iškovoti, kad apskritai dinktų normalumo sąvoka. Bet koks elgesys būtų laikomas vienodai moraliu ar nemoraliu, vienodai normaliu ar nenormaliu ir tinkamu. Atitinkamai ir su socialinėmis tapatybėmis. Niekas neturi integruotis ir prisitaikyti, tai yra diskriminacinis požiūris iš esmės. Visos tapatybės, grupės yra vienodai, lygios, vienodai savos ir esminės, kuriamoje įvairovės visuomenėje. Tam atsirado įvairios pseudomokslinės studijos, lyčių studijos, rasų studijos, galų gale queer studijos, kurios visos analizuoja tai, kaip tariamai valstybės ir visuomenės ir socialinės normos kuria ir įtvirtina institucinę priespaudą įvairių socialinių grupių atžvilgių, na ir taip pat ruošia esą moksliškus sprendimus, priemonės, kaip reikėtų tą situaciją ištaisyti ir atstatyti jau padarytą toms grupėms žalą. Viso to pamatinis tiklas – padaryti, kad endiamos, esą endiamos grupės, endiamomis nebesijaustų. Čia išryškėja pagrindinis liberalizmo ir leftizmo skirtumas. Jau liberalizmas rėmėsi prielaida, kad nėra ir negalima sužinoti vienos objektyvios moralės tiesos, todėl kiekvienas turi teisę į savo moralumo ir gėrio laimingo gyvenimo sampratą. Tai griovė tradicinės normas ir darybių etiką. Tačiau liberalizmas nebandė valstybės galios monopolių paversti šio požiūriu privalomu. Nuoseklus liberalas turėtų nuoširdžiai siekti bent trijų dalykų. Pirma, kuo didesnės, platesnės žodžio laisvės. Antra, kuo mažesnė valstybės kišimosi į žmonių tarpusavio santykius. Trečia, kuo platesnio švietimo, kuris esą išugdys visuomenę, kuri pati pasirinks liberales įstatymų normas ir jų nereikės primetinėti visuomeniai, kuri to dar nenori. Liberalas tad yra prigimtinių normų griovėjas, tačiau jis nesiekia jų primesti neliberaliai visuomeniai prievartą. Leftistas tuo tarpu mano, kad būtina pasitelkti valstybės galios monopolį tam, kad tradicinės normos ir normos apskritai būtų išgyvendintos iš valstybės įstatymų ir priešingai, kad įstatymai įtvirtintų visą ko įvairovę ir normų atsisakymą kaip privaloma visuomeniai nepriklausomai nuo jos pažiūrų. Iš esmės yra trys pagrindinės to formos. Pirma, neapykantos kalbos įstatymai, kurie suvaržo žodžio laisvę bausmėmis. Antra, politinis korektiškumas, kuris per vadinamąją cancel culture suvaržo žodžio laisvę neformaliu, neteisingai kalbančių žmonių pašalinimu į visuomenės paribius. Ir trečia, vadinamoji pozityvi diskriminacija, iš esmės kvotos, kurios įstatymų vėlgi įpareigoja sukurti privilegijuotas sąlygas toms esą istoriškai endiamoms grupėms ir pastatyti į sąlyginai blogesnę padėtį tas grupės, kurios esą istoriškai buvo dominuojančios. Beje, Stambulo konvencijos numatomas įpareigojimas panaikinti tradicijas ir papročius, kurie lemiasi stereotipiniais lyčių vaidmenimis, yra tiesiog tobulas chrestomatinis leftistinės normų diktatūros pavyzdys. Politiškai svarbiausias kultūrinio marksizmo autorius buvo Herbertas Markuzė. Parašęs įvairias knygas, tarp kurių garsiausios Erotas ir civilizacija, taip pat vienmatis žmogus, bet ir trumpa esė represyvi tolerancija. Tame esė Herbertas Markuzė teigia, kad įprastai suvokiama tolerancija kaip tiesiog pakantumas klaidingų laikomam požiūriui iš tikrųjų esą represyvi. Esamom galio santykių sąlygom, bet kurioje visuomenėje tokia tolerancija visiškai negarantuoja jokių pokyčių, dominuojantis požiūris vis tiek išliks dominuojančiu, net jeigu leisime kalbėti kitokiam požiūriui. Tikroji tolerancija esą turėtų veikti visiškai kitaip, kad būtų tikra ir nerepresyvi. Ji turėtų sukurti privilegijuotas sąlygas tiems naujiems paribių požiūriams, kurie nebuvo girdimi ir nėra dominuojantis, ir priešingai užtildyti tuos požiūrius, kurie dominavo ir nustatė normas iki šiol. Tai būtų tikroji tolerancija pagal neomarksizmą. Šiandieninėme pasaulyje visur ir turbūt kasdien matome praktinį to įgyvendinimą. Kai klausite savęs, kodėl žiniasklaida yra visuomenės grupė, apie kurias niekada nekalbama blogai, arba kodėl jūs negalite blogai kalbėti apie kai kurias visuomenės grupės, prisiminkite šį Markuzės tekstą ir šią pastabą. Leftizmas įsigalėjo visame vakarų pasaulyje, o taip pat ir Lietuvoje.
Tai logiška, nes leftizmas yra natūrali visų moderniųjų ideologijų raidos baigtis. Lietuvoje šiandien turime tris liberalais besivadinančias partijas ir dar vieną partiją, kuri vadina save konservatyvė, bet iš tiesų žinome, kad ji taip pat yra liberali. Visa valdančioji koalicija tad bendrai vardėjama kaip liberali koalicija, tačiau jeigu kalbėtume tiksliai, Lietuvoje apskritai nėra liberalų, Lietuvoje valdančią koaliciją sudaro leftistai. Jiems nerūpi žodžio ir minties laisvė ir jiems nerūpi laisvas visuomenės apsisprendimas. Tačiau jiems labai rūpi visų įmanomų mažumų išlaisvinimas iš įvairiausių tradicinių normų priespaudos. Iš liberalizmo ideologijos niekada netilo nei seksualinės revoliucijos, nei multikultūralizmo, nei rasinių privilegijų idėjos. Liberalizmas yra tarsi tuščias indas, kuris ką daugiausiai gali pasiekti, tai pasiekia atsikratymą ankstesnių vyravusių politinių, kultūrinių, elgesio ir moralės normų, tačiau nepasiūlo naujų. Jis sukuria vakumą ir į tą vakumą visada ateina arba konservatyvesnė politinė mintis, arba, kaip dažniausiai nutinka šiandienos pasaulyje, kairioji politinė mintis, konkrečiai leftizmas arba neokomunizmas. Šiandien būtent tai ir vyksta Lietuvoje. Nors visas valdančiasias partijas patogumo dėliai ir paprastumo dėliai vadindavome ir gal ir ateityje vadinsime liberalais, tačiau siekdami kalbėti tiksliai ir suprasti dalykus iš tikrųjų, turėtume turėti galvoje, kad visi jie yra leftistai. Liberalų Lietuvoje, ar bent Lietuvos politikoje šiandien nebėra, ir iš šios laidos tikiuosi galėjote suprasti kodėl. Tiek šiandien apie leftizmą. Ačiū visiems, kas mus žiūrite, kas mus prenumeruojate, o juo labiau, jei remiate mus Patreon platformoje, darykite tai ir tie, kas dar to nepadarėt. O kadangi vis dar pavasaris ir tęsiasi pajamų mokesčių deklaravimas, skirkite savo 1,2% pro Patreon sambūriui. Apačioje rasite aprašymą, kaip tiksliai tą padaryti. Ačiū jums visiems ir iki kitų kartų.